Labą dieną, draugai, su jumis Evgenijus Širniš ir aš esu dabar Vilniaus Litexpo rūmuose knygų mugiai. Čia daug įdomių žmonių, rašytojų, knygų, bet šis video ne apie tai. Šis video apie tai, kad reikia skaityti, reikia mokintis, bet nepamirškite labai svarbų dalyką. Daryti, veikti, kaip aš tai aprašė savo knygoj, aš tai padariau ir dar vis darau, ir darau kiekvieną tai dieną. Ir kas daug skaito, bet nieko nedaro, pradėkite daryti, draugai. Pradėkite daryti, nes tik tada jūs pasieksit rezultatą, pasieksit savo tikslus. To linkiu visiems. Ir daugiau apie mūsų veiklą galite sužinoti apačioje po video. Iki.